Dar vienas nelygybių sprendimo būdas. Susipažinkime su nelygybių sprendimo būdu, kuris vadinamas intervalų metodu. Išspręskime štai šią nelygybę. Nustatykime apibrėžimo srityjos. Dalyba iš nulio negalima, todėl x plus 3 negali virsti nuliu, todėl x negali būti minus trejetas. Nustatykime, kada šita trupmena virsta nuliu. O ji virsta nuliu tada, kada skaitiklis yra lygus nuliui, tai yra x lygus 2. Gautus skaičius atidėkime skaičių tiesėje. Minus 3 tuščias, nes negali priklausyti. 2 pilnas rutuliukas, nes jisai gali priklausyti. Dabar nustatykime atskirų x minus dvejeto ir x plus trejeto ženklus susidariusiuose intervaluose. Jei statysime iš intervalo šito, pavyzdžiui, skaičių milijoną, matome, kad x minus 2, tai yra milijonas minus 2 turės ženklą pliusą, milijonas plus 3 turės ženklą taip pat pliusą. Jei paimsime skaičių iš šito intervalo, pavyzdžiui, 0, 0 minus 2 turės ženklą minusą, 0 plus 3 ženklą pliusą. Iš šito intervalo paėmus skaičių minus 4, matysime, kad ženklai yra pirmojo minusas ir antrojo minusas. Todėl dalyba dviejų neigiamų skaičių, žinome, kad yra pliusas, neigiamo skaičių dalinant iš teigiamo gauname minusą, o jei abiejų ženklai yra pliusai skaitiklio ir vardiklio, trupmenos ženklas bus pliusas. Todėl atsakymas mūsų duotos nelygybės būtų. X priklauso intervalui nuo minus begalybės iki minus trejeto jo neįskaitant ir įskaitant dvejetą nuo dvejeto iki plus begalybės. Nepamirškite, spręsdami nelygybę intervalų metodu, pirmiausia, visada nustatote apibrėžimo sritį, po to randate, kada funkcija yra lygi nuliui, pažymite skaičius skaičių tiesėje, padalinate skaičių tiesę į intervalus, nustatote f nuo x ženklus kiekviename intervale ir atsižvelgiant į nelygybės ženklą, užrašote nelygybės sprendinių intervalus. Savarankiškai išnagrinėkite pirmąją užduotį. Išspręskite šią nelygybę ir pasitikrinkite, ar tokį patį gaunat atsakymą. Ir dar vieną nelygybę su sprendimu. Pabandykite sustabdę išspręsti patys. Drauge išspręskime eilutę E. Matome, kad skaitiklyje turime kvadratinį trinarį, vardiklyje kvadratinis nepilnas trinaris. Nustatome apibrėžimo sritį. Dalyba iš nulio yra negalima, todėl vardiklis negali virsti nuliu. Išsikeliu bendrą dauginamąjį prieš skliaustus. Ir gaunu, kad mano x negali virsti nuliu ir negali virsti trejetu. Dabar nustatykime, kada skaitiklis virsta nuliu. Skaičiuoju diskriminantą. X pirmą ir x antrą. Turime du sprendinius. Tai yra trejetas ir minus 2. Todėl nusibraižiu skaičių tiesę, atidėsiu. 0 tuščia, trejeta tuščia, o minus dvejeta pilna. Mūsų nelygybė bus.
x minus 3 padaugintas iš x plus 2, nes aš kvadratinį trinarį išsiskaidau dauginamaisiais, vardiklyje perrašau taip pat išskaidytą dauginamaisiais, x iškeltas 3 minus x daugiau arba lygų už 0. Noriu suprastinti x minus 3 ir 3 minus x. Gausiu minus x plus 2 skaitiklyje, o vardiklyje tik tai x. Daugiau arba lygų už 0. Todėl intervalo metodu spręsiu dabar gautąją nelygybę. Mano skaičių tiesė susiskirsto į tokius intervalus. Trejeto nededu į intervalų suskirstimą, jisai tik tai yra išmestas. Nuo jo ženklas nepriklausys. Dabar nustatau, kad čia bus tame intervale minusas, tame bus pliusas, kai tikrinu skaičius, ir vėl minusas. Noriu daugiau arba lygų už nulį. Todėl mūsų uždavinio atsakymas bus: x priklauso intervalui nuo uždaryto minus dvejeto iki išmesto nulio. Pabandykite savarankiškai spręsti šias nelygybės. O jei mūsų paprašo rasti didžiausią sveikąjį nelygybės sprendinį, reiškia, aš pirmiausia vėl išsprendžiu nelygybę, skaitiklyje išsikeliu x, pakeisdama sąlygą ekvivalenčią nelygybę. Vardiklį palieku tą patį ir nustatinėju apibrėžimo sritį. X negali virsti minus 71. Skaitiklis virsta nuliu tada, kada mano x yra lygus nuliui. Arba x yra lygus 142. Todėl skaičiu tiesėje ir atidėsiu šiuos taškus. Jie visi yra tušti, todėl kad nelygybė yra griežta, minus 71, 0 ir 142. Ir nustatinėju ženklus. Man labiausiai šito intervalo patinka paimti milijoną, lengva labai žiūrėti ženklus, kad x, jeigu įdėsiu milijoną, bus pliusas. 142 minus milijonas bus minusas, o x plus 71 turės pliusą. Todėl pas milijoną yra minusas ir automatiškai galite pakeidami ženklus dėti, pagavę dėsningumą, kas ten vyksta, arba tikrinti kiekvieną intervalą. Todėl atsakymas mūsų nelygybės bus ten, kur yra pliusas, nes prašė daugiau už nulį. Ir kadangi mūsų prašė didžiausias sveikas sprendinį, atsakymas uždavinio bus: x yra lygu 141. Bandykite savarankiškai rasti, kiek sveikųjų sprendinių turi duotoji nelygybė. Kitoje užduotyje raskite sveikas M reikšmes, kad lygties sprendiniai, tai yra x, būtų mažesni už minus 5. Patarimas. Iš duotos lygties išsireiškite, kiek yra x, ir sudarykite nelygybę. Nelygybių sprendimas yra aktualus, nes mes galime praktinėse užduotise surasti daug įvairių dydžių, atitinkančių duotą sąlygą. Pavyzdžiui, kateris nuplaukė upe žemyn ir grįžo atgal. Suprantu, kad pildysiu kelią, greitį ir laiką lentelėje
Jei aš plaukiu žemyn upę, tai aš plaukiu pasroviui. O jeigu grįžtu atgal, tai reiškia plauksiu prieš srovę. Upės tėkmės greitis, jeigu yra lygus 3, o katerio klausia, koks yra savasis greitis, jį pažymėsiu x-u. Pasroviui tada badno greitis bus plaukiant x plus 3, o prieš srovę bus x minus 3. Sako, kad kelionėje užtrukau neilgiau kaip 5 valandas. Reiškia, laikas viso kelionėje yra mažiau arba lygu, neilgiau, nedaugiau, kaip 5 valandas. Kelias ir pirmin ir atgal buvo 20 km. Pabaigime pildyti lentelę. Žinome, kad laikas yra kelias padalintas iš greičio. Štai ir mūsų nelygybė. Laikus sudėjus plaukiant pasroviui upę žemyn ir prieš srovę grįžtant atgal, aš turiu sugaišti ne daugiau kaip 5 valandas. Su bendravardiklinu kairėje nelygybės pusė. Ir skaitiklyje gauname 20x minus 60 plus 20x plus 60. Turėsime išspręsti nelygybę. 40x padalinta iš x kvadratu minus 9 mažiau arba lygų už 5. Viską susikeliame į kairėje pusę. Rašysiu dešinėje lapo pusėje. Ir turėsime dar kartą atlikti bendrą vardiklinimą. Gauname štai tokią nelygybę. Nustatome jos apibrėžimo sritį ir taip akivaizdu, kad x negalėjo būti lygus plius minus 3, nes mano x turėjo būti greitis ir jisai būtinai turėjo būti didesnis už trejetą, kad aš galėčiau paplaukti prieš srovę. Ir dabar sprendžiame, kada skaitiklis virsta nuliu. Matome, kad šita lygtis dalinasi iš 5 su minusu. Gauname paprastesnį lygtį. Diskriminantas yra 100, tai yra 10 kvadratų. Ir x pirmas, x antras būtų 8 plus minus 10 padalintas iš dvejeto. Du sprendiniai. 9 ir minus 1. Kadangi mes sprendžiame nelygybę, mes dabar turime išskaidyti dauginamaisiais štai šitos trupmenos skaitiklį. Nepamirštate, jeigu prie x buvo a minus 5, skaidant dauginamaisiais, rašysiu. Minus 5 kart x minus 9, x plus 1, o vardiklį išskaidžius dauginamaisiais, parašysiu vėl x minus 3 ir x plus 3. Prašė, kad būtų mažiau arba lygų už 0. Skaičių tiesę nusibraižome. Atidedame. Minus trejetas yra tuščias. Trejetas yra tuščias. Minus vienetas yra tuščias. Devynetas
Tai yra minus vienetas pilnas, devynetas pilnas. Ir štai mūsų intervalai. Patikrinus milijoną gaunu, kad ten yra minusas. Automatiškai keičiu visus ženklus. Ir žiūriu, pagal apibrėžimo sritį mūsų valties greitis turėjo būti didesnis iš visų trejetą, kad jinai paplauktų. Mane domina tik tai šitie du intervalai. Ir ten, kur yra mažiau arba lygų už nulį. Reiškia, mano greitis turės būti štai iš to intervalo. X priklausys intervalui nuo uždaryto devyneto iki begalybės. Aišku, plaukite saugiai, bet akivaizdu, kad greitis turi būti daugiau arba lygų už 9 km per valandą.